Labas vakaras, mylėjai. Jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandien. Jau kitą savaitę Raseinių miestas pradeda puoštis artėjančioms šventėms. Raseinių rajono savivaldybėje lankėsi Jonavos delegacija. Paskubėkite teikti paraiškas kasos aparatams įsigyti. Švietimo centre rinkosi norintys išmokti šiaurietiško vaikščiojimo. Vakar Raseiniuose lankėsi Jonavos rajono savivaldybės delegacija. Kol prie atvykusiųjų prisijungė mūsų rajono naujoji vadovybė, socialinių paslaugų skyriaus specialistės, miesto seniūnas vos spėjo atsakinėti į svečių klausimus. Jonaviškiai aktyviai domėjosi savivaldybės struktūra, seniūnijų valdymų ir darbų. Atėjus rajono merui pradėtas oficialus susirinkimas. Svečiai, kalbėdami apie savo vizito tikslą, minėjo, kad juos neramina nuo kitų metų visoms savivaldybėms pavesta funkcija pačioms savarankiškai vykdyti piniginių pašalpų skirimo funkciją. Mūsų darbo grupė, kuri ruošiasi planuojamam nuo ateinančių metų būtent pokyčiams, socialinės paramos mokėjimo pokyčiams, iš tikrųjų pasirinkom Raseinių rajoną, kadangi su prieš tai buvusiu meru ir Remigiju Maršu teko bendrauti ir ne vieną kartą. Ir būtent bendraujant, kalbant apie pokyčių socialinės paramos mokėjimo srityje ir pažangą, sakykim, tai viena iš tokių priežasčių, Remigijus visą laiką minėjo tai, kad buvo tam pasiruošta iš anksto, kad jau prasidėjus tai, kaip sakoma, įstatymo vykdymui priimtam, jau visi atitinkami tarybos sprendimai buvo priimti. Ir galbūt tai padėjo pasiekti tokių rezultatų, kokius šiandieną turim iš pilotinių savivaldybių, kurios šiandieną Lietuvoje vykdo tą tokį eksperimentą vykdo, tai turbūt Raseiniai vieni iš geriausiai atrodančių. Tai žinodami, kad galbūt nuo sausio pirmos dienos visas savivaldybės tai palies, tai norim gauti tiek tokių teorinių žinių, tiek priimtų tarybos sprendimų pavyzdžių, ką galėtume mes dar per artimiausius šių metų mėnesius, jau besibaigiančių metų mėnesius savivaldybės tarybai priimti ir be abejo pasidalinti tą tokią praktinę patirtimi, praktinėmis tiek galbūt kokios buvo padarytos ir klaidos pradžioje ir kaip visas tas darbas buvo organizuojamas, kad pasiekė tai, ką šiandieną turi. Raseinių socialinės paramos skyriaus vedėja, kalbėdama apie raseiniškių politikų pasiryžimą dalyvauti pilotinėme projekte, tai yra patiems spręsti, kam iš tiesų reikalingos piniginės socialinės paramos, akcentavo, kad dar pradėdami ją vykdyti nuo šių metų sausio pirmos dienos, labai daug dėmesio skyrė pasirengimui šios idėjos viešinimui. Ir mes labai plačiai supažindinom gyventojus, ėjom į televiziją, rašėme spaudoje, ir kad bus jau gruodžio pabaigoje, visa tai buvo žiniasklaidoje, tai labai daug teikėme informacijos, buvo gyventojai supažindinami. Taip pat komisijos socialinės paramos teikimo prie seniūnijų taip pat buvo sudarytos jau sausio mėnesį, kadangi sausį reikėjo dirbti kaip pilotiniai savivaldybė, jau sausio gale buvo ir tos komisijos sudarytos, kurios pradėjo pirmus darbus daryti. Buvo didžiausia turbūt atranka jau ir atkrito per sausio mėnesį tie, kurie neteisė tai gavo arba tiesiog nedryso, kad jos komisija svarstytų, nenorėtų. Patys jautė žmonės ir tiesiog netėjo. Nors, aišku, sausį dar tas mūsų gavėjų skaičius didėjo, nes, kaip žinote, buvo įstatymas, kad įsiregistravus tik į darbo biržą, buvo galima gauti pašalpą. Tai tiesiog net gal dar ir gazdino mus, nes iš tikrųjų suėjo į tą darbo biržą tokie, kurie gyvenime niekada negavę paramos, neturėjo darbinės patirties eilę metų. Ir darbo birža sakė, kaip galima pasiūlyti darbą žmogui, kai jis visai 20 metų neturi jokios darbinės patirties. Bet aišku, tie mūsų klientai ilgai neįsilaikė toj darbo biržoje ir jie savaime atkrito ir paskui reikėjo ir atlikti visuomeniai naudingą veiklą. Tai tas skaičius paskui labai greitai mažėjo mūsų gavėjų. Jeigu mes
sakykime, vasarį tas vadinamas buvo pats didžiausias gavėjų skaičius 3621, tai šiai dienai mes turim 2637, tai yra 27% mažiau. Jeigu lyginant su praeitais metais spalį su spaliu, tai yra 15% mažiau. 5 savivaldybės sutikusios dalyvauti pilotinėme projekte, tai yra pirmosios išbandyti, ar realiai įmanoma atsijoti, kam iš tiesų reikalinga piniginė socialinė parama, o kas ją gauna tiesiog piknaudžiaudamas įstatymais, įdėjo daug darbo. Pagal šių savivaldybių praktiką ruošiamos įstatymų pataisos projektai teisės aktai. Nuo ateinančių metų sausio pirmos dienos visos Lietuvos savivaldybės gyvens jau nebeeksperimentuodamos, o turės remtis įstatymais, teisės aktais ir jau kolegų sukaupta patirtimi. Didelį bagažo patirties įgyvendindami pilotinį projektą įgyja visi mūsų krašto seniūnai. Susitikime su jonaviškiais dalyvavo ir Raseinių seniūnų seniūnas Jonas Elsbergas. Jis susirinkusiems pasakojo apie sukurtas prie seniūnijų komisijas, kurios eina tikrinti piniginės socialinės paramos prašančių namų buities. Dalinosi patirtimi apie visuomenį naudingų darbų atlikimo organizavimo subtilybės, tų darbų naudą bendruomeniai. Mūsų rajono savivaldybė šiais metais bus sutaupiusi beveik 4 milijonus litų, metais anksčiau nei kiti Lietuvoje pradėję įgyvendinti ministerijos idėją piniginės socialinės išmokas priskirti kaip savarankišką funkciją pačiom šalies savivaldybėms. Praėjus beveik metams Raseinių savivaldybei dalyvaujant pilotinėme projekte, galima drąsiai sakyti, mūsų šalyje rezervų taupimui dar tikrai yra. Valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad gyventojai prekiaujantys ne savo gamybos, ne maisto prekiamis įrengtose prekyvietėse ir įsigiję kasos aparatą iki šių metų gruodžio 10 dienos privalo pateikti prašymus kasos aparatų įsigymo išlaidoms ar jų daliai padengti. Valstybinė mokesčių inspekcija kasos aparatų išlaidas padengs tiems gyventojams, kurie įsigijo ir įregistravo kasos aparatus nuo 2011 metų lapkričio 9 dienos iki šių metų spalio 31 dienos. Iki šių metų gruodžio 10 dienos pateiks prašymą ir kasos aparato įsigijimą pagrindžiančius dokumentus. Asmenys, kurie nėra anksčiau gavę kompensacijos už kasos aparato įsigijimą. Gyventojai, kuriems nėra taikytina administracinė atsakomybė už tai, kad kasos aparatų nenaudojo. Valstybinė mokesčių inspekcija taip pat informuoja, kad kompensacijos yra mokamos už vieną kasos aparatą, vienam gyventojui ir vieną kartą. Vakar į Raseinių rajono švietimo centrą rinkosi tie, kam buvo smalsu išbandyti šiaurietišką vaikščiojimą lazdomis. Į rajono švietimo centrą susirinko apie 20 dalyvių, kurie panoro išmokti šiaurietiško vaikščiojimo subtilybės. Iš pradžių šio centro direktorė teoriškai pristatė, kas tai per sporto šaka, ir parodė susirinkusiems vaizdo medžiagų, kuriame šios srities profesionalai rodė tinkamą šio vaikščiojimo techniką. Vėliau visi dalyviai buvo pakviesti pasivaikščioti, kad galėtų patys išmėginti tokį sportavimo būdą. Taip, šiandien jūs lankote švietimo centre ir būtent suaugusių švietimo savaitės metu. Suaugusių švietimo savaitė yra nuo pirmadienio ir iki penktadienio ir šios savaitės laikotarpį yra daug įvairių mokymų būtent suaugusiems, senjorams ir kitiems rajono gyventojams, tie mokymai yra nemokami ir taip mes prisidedam prie suaugusių švietimo. Šiandien jūs dalyvaujat šiaurietiško vaikščiojimo, atvykot į mokymus, kur dabar iš tikrųjų plane mūsų yra praktikumas, bet truputėlį noriu, kad žmonės ir teoriškai susipažintų ir po to mes visi eisime į lauką ir praktiškai mokysimės vaikščioti. Švietimo centras turi 20 lazdų ir gali sudaryti galimybę tiesiog pasimokyti, vaikščioti šiaurietiško vaikščiojimo. Jis apibūdino kaip specialistai šiaurietiško vaikščiojimo, tai prašau papasakote gal dar žiūrom, kad tie, kurie nežino, kas tai yra per sportas, čia taip galima būtų pavadinti. Aš mielai pakviesiu jūs, dabar eit kartu su mumis ir mes pamokysim. Greičiausiai jau pastebėjo Raseiniuose nemažai žmonių vaikščiančių su šiaurietiškom lazdom, tai būtent yra tokios sporto sritis, šiaurietiškas vaikščiojimas, kuris paplito ir atėjo į mūsų, sakykim, kraštą ne taip senai, bet šiaip jisai propaguojamas yra apie 30 metų. Ir tai tikrai yra sportas. Praktiškai vienintelis sportas, kuriuo metu, reiškia, įsijungia 90% mūsų kūno raumenų ir jie visi yra treniruojami.
Va, jeigu paprastu ėjimu mes einame, tai dirba apie 30% mūsų raumenų ir mes sunaudojam dvigubai daugiau kalorijų, būtent naudodami šitą techniką ir šitą vaikščiamą. Bet tiesiog negalėčiau pasakyti, ar yra kokia žmogaus organizmo dalis, kuri nebūtų sveikatinima būtent šito vaikščiamo metu. Bet manau, kad ypatingai šis sporto šaka vyresnio amžiaus žmonėms tinka. Tarkim, geriau negu bėgimas. Ne, bėgimas daugeliui aplamai netinka, bet čia atskira tema. Va, o jeigu jūs dar uždavėt klausimą, ar aš čia kokia specialistė, iš tikrųjų pati pradėjau vaikščioti ir domėtis ir taip savaime gavos, kad dabar jau tiesiog galiu tą patirtį perduoti ir kitiem, nes teko dalyvauti ir respublikiniuose žygiuose ir mano, sakym, toks rezultatas yra 50 km nueiti Lietuvos pajūriu. Per 2 dienas. Jau ateinančią savaitę mūsų miestas pradės dabintis kalėdiniais papuošimais. Nepaslaptis, kad gražiai ir išradingai papuošti miestą vien fantazijos neužtenka, kaip neužtenka ir tik kelių tūkstančių litų. Miesto seniūnija, norėdama padovanoti šventinę nuotaiką miestelėnams, išleidžia nemenką sumelę. Miesto seniūnas, pakalbintas apie pasiruošimą artėjančioms šventėms, pradžiugino sakydamas, jog šiemet Žemaičio aikštėje puošiama eglė bus naujais papuošimais. Kadangi bus nauji elementai, tai pagrinde bus visa pakeista eglės Žemaičio aikštė, kur puošim, iš vis bus dekoracija pakeista, kadangi šiemet yra pagal bendruomenų programą yra nupirkti už 9660 litų. Jinai bus, nu, iš esmės pakeista, jinai atspindės šaltai tokį baltą spalvą. Jo. O likusi miestą truputį persistums į Maironę ir Vytauto didžiojo gatvės, kadangi tai šitam Vilniaus gatvėje pasikeitė elektros apšvietimą, kai maksimai įsidėgė, tai ten nėra kaip paimti tų dekoracijų, tai vat daugiau jos persimes į šitą centrą. O šiaip Žemaičio aikštėje irgi tie bus dekoracijas, tie šuliniai. Pasak miesto seniūnijos vadovo dėje, bet šiemet nepakako lėšų kalėdiniams dekoracijoms papuošti Maironio parką. Šventiniai akcentai čia atsiras tik kitą metą. Beveik mėnesį akis džiuginantis šventinis blizgesys miesto seniūnijai nemaža finansinė našta. Kalėdinis naujametinis laikotarpis miesto seniūnijai kainuoja nei daug, nei mažai 40 000 litų. Daug kainuoja papuošimas vis tiek, tai kadangi šitie gatviniai papuošalai jau yra ankstesniais metais pirkti, nes o šitie šiemet eglė 90 000 skaitai išeina, pats darba užmokasis, pati elektra, suprantat, vis tiek tai apie 30 000 išeina kas metai. Pačiuose miesto papuošimas, šventinis miesto papuošimas, nes kadangi tai elektro visam. Jau nebe pirmus metus atsiranda raseiniškių, kurie miesto seniūnui pasiūlo gražią eglaitę, kad ši džiugintų tiek mažus, tiek didelius visą šventinį laikotarpį Žemaičio aikštėje. Ir šiemet Rožių gatvėje gyvenanti Gudžiūnų šeima miestui padovanojo gražią sidabrinę žaliaskarę. Nu, aš dar norėčiau pirmiausiai tai už miestą eglę padėkoti, tai iš Rožių gatvės vienas Gudžiūnams, kurie padovanoja miestą eglę. Žinoma, tų eglių daug buvo, bet jų Gudžiūnų pati gražiausia eglė, tai mes jau vis tiek įsirinkom iš jų eglę. Tai yra Povilo ir Aldonos Gudžiūnų. Noriu jiems irgi didelį ačiū tarti, kad jie padovanoja tą eglę. Kiekvienais metais Raseinių miesto seniūnija organizuoja gražiausiai pasipuošusių sodybų gyvenviečių įmonių rinkimus. Pasak miesto seniūno, norintis ir gražiai dekoruojantis savo gyvenamuosius namus, raseiniškiai tam išleidžia tikrai ne 1 000 litų. Šiemet irgi taip padarysim, kadangi gyventojai ir įmonės vis tiek pasipuošė ir nori gauti tokį įvertinimą. Tai va, tikrai šitą padarysim ir bus įvertinama, bus pats suvedimas kažkur prieš pat kalėdas. Prieš kučias darysim tą. Keičiasi. Keičiasi ir ypatingai keičiasi tie, kurie
turi daugiau pinigų, tai jie kažkiek tai, žinoma, tas ir madas šiuolaikinės gaudo, o bet tai vis tiek mes pasikalbam, tai jie brangiai atsieina, vis tiek sodybas papuošimas, vis tiek keli tūkstančiai išeina litų, tai irgi didelė, ne visi išgali. O šiaip tai daug yra, ypatingai vakare, kada mes vis tiek važiuojam, nes tai yra priklauso nuo, kiek yra ir kokias yra panaudojamas įvairias girliandos. Tai ta ir ypatingai atkreipiamas dėmesys. O jeigu jau ypatingai, o mokyklos tos neturi galimybės, tai jos savo darbą daugiau panaudoja, tai irgi jau mes į mokyklas važiuojam dienos laiko, kad šviesos paros laiku, tai atspindi ir darželį, kadangi tai neturi tokių galimybių naudoti įvairias girliandas. Tai jo, atskrai, visas yra labai gražiai, ypatingai mokyklas gražiai pasipuošė. O blogiausiai, tai žinoma, komercinės įmonės, kažkodėl jos matyt labiausiai taupo, tai jeigu jau taip žiūrint, tai eilė metų, tai vartotojų Dubysos kooperatyvas geriausiai taip jau pasipuošė. O kiti taip jau, nu, gal šiemet Maksimą atsidariusi, gal labai sužibės naujai, o šiaip tai skrumnoka įmonės. O gyventojų tai kasmet daugėja ir ištisos gatvės, ir Pušino gatvė, ir Šlinaitės gatvė, ir Partizano atskira atkarpa. Va tikrai yra kur į ką pasižiūrėti. Ir į ką pasižiūrėti. Tai tiek reportažų mes jums buvome paruošę šiam kartui. Jūsų dėmesio lauksime jau rytoj, tuo pačiu metu.